Labas vakaras, brangūs žiūrovai. Šiandien pirmadienis kovo 25-oji. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Jonavoje vyks tarptautinis salės futbolo turnyras. Jonavos kultūros centras kviečia į renginį. Sibet pralaimėjo Panevėžio Lietkabeliui. Aušrinės tinklininkės čempionato finale. Jonavoje netrukus įvyks tarptautinis futsal turnyras tarp dalyvių Prancūzija, Ukraina ir Brazilija. Kovo 25-ąją Lietuvos futbolo federacijos surengtoje spaudos konferencijoje pristatytas artėjantis renginys mūsų šalyje. Balandžio 13-16 dienomis Jonavoje šurmuliuos aukščiausio lygio futsalas. Čia įvyks tarptautinis keturių komandų turnyras, kuriame lietuvių varžovais bus pajėgios Europos ir futsalo rinktinės. Sirgaliai Jonavoje galės mėgautis Lietuvos rinktinės rungtynėmis su aukščiausio lygio varžovais, mat Lietuva atvyksta Prancūzijos, Ukrainos ir Brazilijos rinktinės. Vakar pasibaigė Lietuvos salės futbolo čempionatas, tai sveikinimai Kauno Žalgirio klubui, 8 kartą iš eilės tapus šalies čempionais. Tai tikrai šiandien tai yra vedantis klubas, tai sveikinimai treneriui, congrats coach, sveikinimai komandos vadovui Dariui. Tai tikiu, kad tas klubas žengia tinkamą linkmę ir artimiausių metų bus priimti irgi klube atitinkami sprendimai, kas leis dar labiau sustiprinti šią komandą ir pakovoti dėl dar geresnių vietų tarptautinėje rinkoje, Europos mastu kalbant. Ir sveikinimai Jonavai, užėmus antrąją vietą čempionate, irgi ambicingas klubas, Jonavos Vikingai, ir tikrai smagu, kad atsiranda kiek įmanoma daugiau klubų, kurie meta rimtą iššūkį Kauno Žalgiriui, ir tikiu, kad ta konkurencinė dvikova bus dar įdomesnė sekančiame sezone. Tai visus sveikinu su pasibaigusiu salės futbolo čempionatu. O kalbant apie progą, dėl ko šiandien ir susikvietėm žiniasklaidos atstovus, tai iš tikrųjų džiugi akimirka, turėsime Lietuvoje ne pirmą, bet tokio lygio, tokio rango pirmą tarptautinį draugišką turnyrą. Taip, kaip ir kai kurie galbūt jau žiniasklaidos atstovai girdėjote arba žinojote tam tikrus gandus, tai į Lietuvą atvyksta Brazilijos nacionalinė rinktinė, kuri yra pajėgiausia salės futbolo reitinge, užimanti pirmą vietą, ir tai yra daugkartiniai čempionai, ir manau, kad Lietuvos žiūrovams, besidomintiems futbolo ar aplamai sportu, tikrai bus smagu pamatyti Jonavoje žaidžiančius daugkartinius čempionus ir aukščiausią reitingą užimančią nacionalinę rinktinę. Taip pat turėsime Ukrainos delegaciją, Ukrainos šalies nacionalinę rinktinę, dėl kurios irgi labai yra smagu, kad pavyko visoms pusėms surasti tas bendradarbiavimo sąlygas ir prisikviesti jos čia į Lietuvą. Žinom patys, kokiu metu turi ši nacionalinė rinktinė ruoštis atitinkamoms kovoms pasaulio čempionatui, tai tikrai padarysime viską, kad tas pasiruošimas būtų sklandus, ir vėlgi žinom, kelintą vietą reitinge užima, jeigu mano futsalo žinios nemeloja, tai jie šiuo metu yra 8 pasaulyje, ir trečioji komanda, kuri atvyksta į Lietuvą, yra Prancūzija, tai irgi yra atitinkamas įpareigojantis vardas, atitinkama rinktinė šiuo metu užimanti 9 poziciją FIFA futsalo reitinge, tai turėsime 3 top 10 komandas iš pirmojo reitingo 10-uko. Taip, Lietuvos rinktinė šiuo metu yra 80, bet vėlgi dalyvavome FIFA pasaulio salės futbolo čempionate. Bandysime šitame turnyre kovoti su naujoju treneriu, buvusiu mūsų šalies nacionalinės rinktinės treneriu Dentinio, tai tikrai tikiu, kad tas grįžimas prie šio trenerio bus tinkamas žingsnis, ir tai yra vienas iš pirmųjų mūsų programos pasiruošimų, nes, kaip žinote, 2026 metų sausio mėnesį Lietuvoje turėsime Europos salės futbolo čempionatą, kuriame dalyvausime kaip namų teisėmis dalyvaujantį rinktinę, tai pradedame kiek įmanoma anksčiau ruoštis šiam čempionatui, tai šitas turnyras yra tarptautinis, taip, tai yra vienas iš pasiruošimų čempionatui etapų. O toliau jau irgi atitinkamai bus sudėliota pasiruošimo programa, ir manau, kad būsim konkurencingi tiek šitame turnyre, būsim konkurencingi ir būsimam Europos salės futbolo čempionate. Renginio pristatyme dalyvavęs Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius taip pat pasidžiaugė, kad tokio lygio renginys atvyksta į Jonavą. Tai lygiai taip pat noriu pasidžiaugti, kad šis renginys po Velykų įvyks Jonavoje. Mums tai ir garbė ir atsakomybė priimti atvykstančias šalis, jų rinktinės, tarptautinis turnyras su tikrai
aukštus reitingus užimančiom komandom, turbūt sukurs sportinę intrigą. Aišku, Lietuvos gal pozicija reitinguose nėra ta, kurią mes visi norėtume, bet aš tikiuosi, kad kovos bus tikrai įdomios ir tikrai bus į ką pasižiūrėti. Na, džiaugiuosi, kad atvyksta ir ukrainiečių delegacija. Iš tikrųjų, tai svarbu matyti šito geopolitinio konflikto karo fone, kad sportininkai randa galimybę ir federacija sudaro galimybę jiem atvykti. Savivaldybė žinoma, kad džiaugiasi ir žinoma, kad prisidės prie šito turnyro įgyvendinimo. Turime puikią infrastruktūrą ir neatsitiktinai čia irgi stadione darom spaudos konferenciją. Aišku, žaidimas persikels į kitą erdvę, į Jonavos sporto areną, kur įprasta gal žiūrovam jonaviečiam matyti mūsų krepšinio komandą kovojančią, bet lygiai taip pat tikrai mums futsalas nėra svetimas, mūsų komanda Vikingai yra konkurencinga, dėja, užėmėm tą garbingą antrą vietą, norėtųsi visą laiką tapti čempionais, bet gal viskas dar ateity. Ir aišku, kad džiaugdamiesi prisidėsim užtikrindami arenos patalpas, būsim savotiški šito renginio partneriai kartu su Jonavos sporto centru. Matom galimybę sulaukti čia ir vietos žiūrovų, ir turbūt atvykstančių iš kitų miestų, kurie nebejungia šitai sporto šakai. Todėl išnaudosim šitą renginį kaip dar vieną galimybę sporto žiūrovam apsilankyti aukštos kokybės renginyje. Tikrai manau, kad pateisinsim savo miesto vardą kaip sporto miesto vardą, nes esam net ir nominuoti savo laiku kaip sporto miestas ir tikrai tą infrastruktūrą, kurią turim, tiek arena, tiek stadionas, tiek net ir matot čia atvykę, net ir sniego turim vis dar, nors pavasaris jau prasidėjo, taip kad Jonavoje kultivuojam įvairias sporto šakas ir džiaugiuosi, kad federacija pasirinko Jonavą kaip tą tą vietą, kur galėtų šitas profesionalus aukštos sportinio meistriškumo renginys galėtų įvykti. Ačiū jiem ir džiaugiuosi, kad ta kooperacija įvyko labai greitai. Užteko turbūt 10 minučių pokalbio. Mes visą laiką tikrai palaikom tokias iniciatyvas ir palaikysim jas ateityje. Apie tokio turnyro idėją taip pat pasakojo ir Lietuvos salės futbolo asociacijos prezidentas Darius Gurskis. Kaip gimė šitą idėją? Tai visų pirma, mes gavom teisę organizuoti 26 metų Europos futsal čempionatą. Ir jau tada, sakysime, prasidėjo mintys, pradėjo suktis, kaip mes ruošimės, kaip mes pasitiksim šį čempionatą ir su kokia rinktinė mes pasitiksim šį čempionatą. Tai, kaip žinia, įvyko pasikeitimai vyriausio trenerio pozicijoje ir pavyko mums įkalbyti buvusį rinktinės trenerį Dentinio. Mes labai džiaugiamės, kad šis specialistas sutiko vėl grįžti į mūsų rinktinę ir tikimės, aišku, ir keliame aukščiausius tikslus rinktiniai. Tai buvo mastoma, kaip pradėsime tą pasiruošimą ir šitas turnyras bus pradžia į tą mūsų pasirengimą. Aišku, svarstėme daug variantų, planas buvo netgi važiuoti galbūt ir į Braziliją, kvietimą turėjom netgi ir iš Argentinos nacionalinės rinktinės, tačiau viskas taip susiklostė, kad mums pavyko prikalbyti šias pajėgias rinktinės atvykti būtent į Lietuvą. Ir kadangi čempionatas vyks Lietuvoje, tai bus toksai savotiškas startas, pasitikrinimas jėgų ir aišku puikus reginys mūsų žiūrovam, mūsų sirgaliam ir visai Lietuvai. Meras Mindaugas Sinkevičius paklaustas, ar nekils papildomų iššūkių organizuojant Jonavoje tokio lygio turnyrą, net nebejojo, kad rūpesčių neturėtų kilti. Aš manau, kad drąsiai susitvarkysim, tikrai ne pirmas tarptautinis renginys pas mus vykstantis, gal mažiau jų turim uždarose patalpose pačioje sporto arenai, bet turėjom čia ne vieną renginį ir turėsim ir stadione ateityje, taip kad manau, kad esam pripratę prie ir pilnų salių sporto arenai, kai žaidžiam ypatingai namuose krepšinį su mūsų LKL lyderiais, visą laiką salės pilnos, lūšta, bet kažkokio ekscesų ar kažkokių situacijų nesuvaldomų tikrai neiškyla, visą laiką susitvarkom ir manau, kad šį kartą irgi nepadarysim gėdos. Čia dalyvau ir Jonavos sporto centro vadovė, jį girdi ir tikrai matau, kad linksi, tai suprantu, kad
mano žodžius prisiema kaip atsakomybę savo, kad viskas įvyktų sklandžiai. Rungtynės vyks balandžio 13, 15 ir 16 dienomis. Visos komandos tarpusavyje sužais po vienerias rungtynės. Turnyro svečiai – stiprios Europos rinktinės, kurios ruošiasi rudenį vyksiančiam FIFA pasaulio futsal čempionatui, į kurį visos pateko įveikusios savo žemyno atrankas. Brazilijos rinktinė Lietuvos futsal sirgaliai jau galėjo išvysti prieš daugiau nei porą metų, kai ji viešėjo Lietuvoje ir dalyvavo FIFA pasaulio futsal čempionate, kur iškovojo prizinę trečią vietą. Tuo tarpu Prancūzijos ir Ukrainos komandos taip pat pateko į pasaulio čempionatą, kur sieks pasirodyti kuo geriau. Bilietų priekyba į rungtynes turėtų prasidėti šią savaitę. Jonavos kultūros centras sveikina su artėjančia švente ir kviečia į renginį. Labas vakaras, gerbiami televizijos AVA žiūrovai. Artėjančių Velykų proga norime pasveikinti jūs. Tegul artėjančios Velykos pabudina gamtą, tegul pavasario vėjai atneša ramybę ir viltį. Tada, kai praūš Velykos, balandžio 5 dieną 11 valandą kviečiame jūs dalyvauti krašto muziejaus kiemelėje vyksiančioje šventėje Vaikų Velykėlis. Renginyje koncertuos Jonavos kultūros centro kolektyvas Ramtatukai. Vadovė Loreta Rataukienė. Apie gamtą, velykas, margučius ir ne tik dainuos įvairių Jonavos ugdymo įstaigų ugdytiniai. Šventėje bus ridenami margučiai, supamasi supynėse, žaidžiami įvairūs žaidimai. Šventės dalyviai turės progą nuspalvinti sau velykinį knygos skirtuką. Renginio organizatorius Jonavos kultūros centras. Daugiau informacijos apie kultūros centro organizuojamus renginius rasite tinklapyje www.jkc.lt. Jonavos CBET krepšininkai išvykoje pralaimėjo Lietkabeliui. Sekmadienio vakaro Panevėžyje susitiko šeimininkų Lietkabelio ir Jonavos CBET komandos. Jonavos ekipa susitikimą pradėjo dvitaškiais, o neilgai trukus buvo įsūdytas ir pirmas tritaškis. Įpusėjus pirmam kėliniui šeimininkai po surinkto spurto persverė rezultatai savo pusę – 11-7. Tačiau galingų dėjimų Usman Drame sudrebino varžybų krepšį, o sekančioje atakoje išprovokavo priešininko pražangą bei išlygino rezultatą, pelnydamas dar 2 taškus baudų metimais. Pirmą kėlinį minimalią persvarą laimėjo panevežiečiai 15-14. Prasidėjus antram kėliniui dviem dvitaškiais metimais atsidarė naujokas Deante Garet ir išlygino kovą 21-21. Varžovams persvarą padidinus iki 6 taškų, tritaškių metimų situaciją pašvelnino Tauras į Jogėlą, o po dar vieno tolimo jonaviečių šūvio varžovai paprašė minutės pertraukėlės. Kėlinio pabaigoje dar 2 taškais pasižymėjo Edvinas Šeškus ir antras ketvirtis užsibaigė 2 taškais pirmaujant šeimininkams. Mičiovičius trečią ketvirtį pradėjo taiklių tritaškių, o netrukus minimalią persvarą Jonavos komandai suteikė amerikietis Deante Garet. Efektingų dėjimų žiūrovus iš vietų pakėlė Ivan Marinkovičius, vėl leisdamas palaikyti trapę persvarą. Likus maždaug 2 minutėm iki trečiojo kėlinio pabaigos, Nenato Čanako auklėtiniai laikėsi priekyje, nors Tauras Jogėla dvitaškių metimų sušvelnino atsilikimą iki 6 taškų. Varžovai jau kėsinosi į 2-ženklę persvarą, tačiau Marinkovičius pataikė 2 taškų vertės metimą, dar priversdamas varžovą prasižengti bei leido kėlinių užbaigti atsiliekant 7 taškais. Ketvirtas kėlinys prasidėjo priešininkų spurtu. Po Virginijaus Šeškaus paprašytos pertraukėlės, Tauras Jogėla pelnė pirmosios komandos taškus šiame ketvirtyje 72-57. Varžovai didžiąją kėlinio dalį nepaleido 2-ženklės persvaros.
Deante Garetas, solidžiai debiutavęs, įsmeigė ir tolimą metimą. Visai netrukus Strahinja Mičiovič uždirbo priešininkui nesportinę pražangą, sumetė baudos metimus bei pataikė dar vieną svarbų dvitaškį. Garetas rungtynių gale pasižymėjo dar vienu taikliu tolimu metimu. Tačiau Lietkabelio išlaikė persvarą ir iškovojo pergalę rezultatu 90-80. Jonavos Aušrinės tinklininkės čempionato finale. Jonavos Aušrinės komanda prasimušė į čempionato finalą. Jonavos sporto centro salėje vėl vyravo daug triukšmo, nes abi komandas palaikė gausus būrys ir galių. Lemiamas susitikimas prasidėjo panašiu scenarijumi. Labai greitai pirmosios pertraukėlės paprašė Lietuvos U20 rinktinės trenerė, nes tuo metu jonavietės pirmavo 5-2, o vėliau jau ir 7-2. Šeimininkės nepraleido komandinio žaidimo ir toliau. Varžovės, atsilikdamos rezultatu 14-21, dar mėgino gelbėti pirmąjį setą, tačiau Aušrinė jį laimėjo rezultatu 25-19. Jonavos tinklininkėms vėl problemų atsirado antrajame sete, kai jaunosios šalies žaidėjos ėmė demonstruoti kur kas aktyvesnį puolimą bei solidesnę gynybą. Rinktinė buvo priekyje, gan didelių skirtumų atsilikdamos jonavietės neketino kapituliuoti ir skirtumas ėmė drastiškai tirpti. Jau atrodė, kad įvyks lūžis ir bus laimėtas antrasis setas. Visgi pabaiga priklausė varžovėms ir vėl buvo atstatyta pusiausvyra. Nuos ir galių triukšmo salė tiesiog ūžė, dar labiau jaudrino teisėjo sprendimai, kurie abiejų komandų žaidėjams nepatiko. Tačiau mačas persikėlė į trečiąjį setą, kurį vėl sėkmingiau pradėjo Jonavos tinklininkės. Šeimininkės padarė kelias klaidas ir persvaros beliko minimumas 16-15. Nuo tada prasidėjo komandų taškų lenktynės, bet jonavietės laimėjo setą rezultatu 25-21. Aušrinės ekipa taškais apipylė ketvirtojo seto pradžioje, o vėliau klaidos privertė skaičiuoti taškų deficitą. Intriga išsilaikė iki mačo pabaigos. U20 rinktinės jaunimas toliau žaidė su viltimi, kad pasivys nutolusias jonavietės. Šeimininkių treneriai Raimondai Strelkauskaitei teko per traukėlės metu nuraminti Jonavos žaidėjas, nes varžovėms nebebuvo kur trauktis. Tuomet skirtumas sumažėjo iki 23-20. Bet pabaigoje suklydo pačios varžovės, o lemiamą tašką padėjo dar viena komandos lyderė Kvedaraitė. Setas laimėtas 25-21, o susitikimas rezultatu 3-1. Šis rezultatas lėmė, kad iki dviejų pergalių pajėgesnė buvo Jonavos komanda, kuri pateko į Lietuvos moterų teida čempionato finalą. Jau šią savaitę baigsis Lietuvos moterų teida tinklinio čempionatas. Kovoje dėl trečiosios vietos U20 rinktinė susitiks su Vilniaus universitetu. Finale Jonavos Aušrinė grumsis su Kaunas VDU klubu, o abiejose tarpusavio rungtynės vyks Kaune, prezidento Valdo Adamkaus sporto centre, studentų gatvėje 1 akademijoje. Pirmosios rungtynės bus žaidžiamos kovo 29-ąją penktadienį nuo 19:30. Antrasis susitikimas vyks kovo 30-ąją šeštadienį nuo 14:30. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis antradienį. Antradienio naktį kai kur numatomi trumpi, daugiausia nedideli krituliai. Vietomis susidarys rūkas plikledis. Vėjas nepastovios krypties. Temperatūra nuo 1 iki 2 laipsnių šilumos. Dieną kai kur numatomas trumpas, nedidelis lietus. Vėjas daugiausia pietų. Temperatūra nuo 4 iki 8 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Gero vakaro!